Taigi, didžiaja prasme pasitikėjimas, ką jisai reiškia? Mes esam pratę pasitikėjimą dalinti kairį į dešinę žmonėm, kurių visiškai nepažįsta. Mes ateinam pirmą kartą susitikti su žmogum ir mes jam atiduodam visą 100% pasitikėjimą. Mes neturim pagrindo juo tarsi nepasitikėti. Tuomet pasitikėjimas arba greunamas, arba patvirtinamas. Labai sunku atstatyti sugriautą pasitikėjimą. Ir jeigu mes savo patirtyje turim labai dažnus nusivylimus, kuomet mūsų pasitikėjimas buvo sugriautas, šitą patirties lagaminą mes galim nusinešti į kitą santykį, į kitą bendravimą, tai nebūtinai priklausomai, kad su kita lytim, tai yra, kad partnerio paieškose, kas šiaip būdingiausia, nes tai yra skausmingiausi išgyvenimai, didžiausios traumos. Taigi mes tas savo patirtis pritaikoma naujo žmogaus ir mes jau defolto juo kažkiek tai nepasitikim. Tai yra tarsi mes gimstam su 100% pasitikėjimu, o vėliau jisai mažėjo nuo mūsų trauminių patirčių. Taigi ar tai yra teisinga? Ne. Naujasis partneris, draugas, draugė, bendradarbis neturi mokėti prieš tai buvusių skolų. Tačiau jeigu mes kuriam rimtą ryšį, gilų ryšį, kur egzistuoja vienas kito pažinimas, bet toks, kur mes galim tarsi apsinuoginti, nusirengti vidinius tuos drabužius ir būti atviru su kitu, tuomet tas, kuris turi tų problemų su pasitikėjimu dėl iš patirties atėjusių dalykų, tai draugas, partneris, kolega ar šalia esantis žmogus, kuris eina į šitą santykį su šiuo žmogum, jisai gali jam padėti. Kaip padėti? Jeigu, vėlgi, kalbant apie konfliktus, kuomet mes susireikšminam, tai jeigu mes susireikšminam ir galvojam, kad nepasitikėjimas yra apie mus asmeniškai, tuomet jau mes nebegalim padėti. Bet jeigu mes būsim atviri partnerio šalia esančio žmogaus išsakymui apie nepasitikėjimą ir nesusireikšminę, nepriimsim to ant savęs pilnai, kad tai aš kaltas, aš kažką padariau. O paklausim, žingeidžiai, bandydami pažinti tą žmogų, iš kur taip atrodo, o kas galbūt nutiko tavo gyvenime, kad taip atsitiko. Ir žinot, galų gale, jeigu žmogui iš tiesų galėtų padėti tai, kad jūs duosit savo telefoną patikrinti, ir jisai ten nieko neras. Kodėl to nepadaryti? Be abejo, čia egzistuoja ribos, kad jeigu norisi patikrinti 15 kartų per dieną tą telefoną, tai jau mes turim paranojinius kažkokius įsitikinimus. Jau tai reikėtų specialisto pagalbos. Tačiau jeigu tai vienas kitas atvejis ir mes matom, kad žmogus dirba su savimi, kad susigyventi su tom patirtim trauminiam ir kad jų nesinešti į ateitį, į jūsų santykius, mes tikrai galime jam padėti. Pasistengiant suprasti, kad tai nebūtinai apie mus pačius yra.